trečiadienį skaitau Facebook'e naršau, staiga matau, lyg iš aukščiau nusileido postas apakau. Wow. Antraštė klaidė, kai visa baisi įdomi, visada spaudžiu ant jos kvapą, nėra paskatino Vaidotą už dainą baudą. Oh yeah, alright baby, this is in English, so it's cool, oh yeah. Šaunuolska, kuri, oh, yeah. Mes labai rimti. Aha. Kažkas pasiskundė, tai paimsim kompus, Giedriaus telefono, kamerą gražiai šiaip. Gal dar ko turi? Ha. Tai neturėsi, ne vagis ir ne politikas, sausas nepabėgsi. Oh yeah, alright baby, this is in English, so it's cool. Kai chuliganai labai blankoka jų ateitis, jis bandė kažką pasakyti, gavo kim nuo tėvų. Atomas gaišios istorijos kvailos yra tokia, yeah. Geriau ne jokauk, nes internetas tam ne vieta. O tai kam tada? Tai kam tada? Vaikai around the world, listen to me. I know it's hard out there, you don't always get the candy you wanted, but don't smoke, don't drink alcohol, don't do drugs, and most importantly, don't make jokes on the internet. Support one another, help your YouTube brother, and I know you're gonna listen to me, because I said in a song that I mean something. Vaidotas, Giedrius, tas šiuvas, kur filmuoja, ir merga. Sing it to me! Oh yeah!